Šį vakarą, ieškodamas po lovą savo baubo, radau štai tokį raštelį. Išėjau žvejoti. Grįšiu po savaitės. Geibas! Ką daryti? Man reikia, kad po lova būtų baubas. Kaip aš dabar užmigsiu, jeigu mano baubas išėjo? Migdžiausi kaip išmanydamas. Nors be geibo sekėsi sunkiai. Man trūko jo švokštimo, švilpimo pro nosį, nekirptų nagų skrebesio. Kaip aš iš visų užmigsiu, jei esu įpratęs girdėti kraupius geibo krebždesius, matyti, kaip drygsta jo žali baubiški maurai. Tik tuščiai stengiuosi, geibo nebus visą savaitę, o aš be baubo negaliu. Tyliai išlipau iš lovos, kad tėvai neišgirstų. Suaugusieji turi keistą supratimą apie baubus, gyvenančius po lovomis. Pabeldžiau į grindis ir greitai šmurkštelėjau atgal po antklodę. Guliu plakančia širdimi ir laukiu, ar pasirodys kitas baubas. Koks jis bus? Ar jo knarkimo bus taip pat smagu klausytis, kaip geibo? Po lovą kažkas girkštelėjo ir aš supratau, kad atvyko naujas baubas pavaduoti maniškę. Labas vakaras! Sududeno duslus balsas. Aš Herbertas, šį vakarą būsiu tavo baubas. Herbertas? Argi baubui tinka toks vardas? Visai neatrodo, kad būtum baisus. Ar esi išgazdinęs nors vieną vaiką? Na ne, bet perskaičiau visas geriausias knygas, kurios apie tai rašoma. Ar tavo dantys aštrus? Ar nagai smailus? Paklausiu. Ne, bet mano neteisyklingas sakantis ir aš kvepuoju išsižiojęs. Paklausyk. Herberto alsavimas buvo šiurpokas, bet aš norėjau dar šiurpesnio. Klausyk, Herbertai, atleisk. Manau, kad nieko nebus. Nu, tik nesupyk, bet man tikrai reikia baubo su nagais. Koks išrankus? Nepatenkintas tarė baubas. Kaip nori, aš išeinu. Ir vėl kažkas girkštelėjo. Herbertas dingo. Netrukus vėl išgirdau krebždesį ir supratau, kad atvyko kitas baubas. Labas vakaras, pasisveikino jis laibu lipšinio balsu. Aš Ralfas. Girdėjau, kad tau reikia baubo su nagais. Jeigu malonėtum pasilenkti, iškiščiau leteną apžiūrėti. Pasilenkęs pažvelgiau pro lovos kraštą, tikėdamasis pamatyti siaubingą gauruotą leteną aštriais rantuotais nagais. O pamačiau tik dailiai sušukuotą kailiuką ir lygius blizgančius nagučius. Atleisk, tik neįsižeisk tariau, bet ar tik tavo nagai nelakuoti? Nu taip, lakuoti, atsakė Ralfas. Esu įsitikinęs, kad patyrę baubai turi rūpinti savo išvaizdą. Supratau, kad ir šito baubo naudos nebus. Apgailestauju, kad turiu tave nuvilt, Ralfai, bet man reikia baubo su kraupiais nagais. Kaip geibo pagalvoju. Vėl pasigirdo skrebesys ir aš supratau, kad Ralfas išėjo. Po valandėlis iš palovio sugirgždė trečias balsas. Kaip tau, mažylį, šitie nagai? Sukaupęs drąsą dirstelėjau žemyn. Nagai buvo įspūdingi. Dantyti tamsus. Ir aštrus. Kaip skustuvai. Kol kas viskas gerai. Aš šiek tiek baiminausi. Ar gali iškišti uodegą? Sušnibždėjau. Žinoma, tik neišsigask. Pro pirštus žiūrėjau, kaip per lovos kojūgalį rangosi plonas uodegos galiukas. Staiga pamačiau Kaspiną. Ar tik tu ne baubė? Žinoma, baubė,
atšovėjai. Aš Sintija nepatinka. Na, nelabai, prisipažinau. Man reikia tik tai baubo. Buvai berniukams, buvai mergaitėms. Visi tai žino. Na, bet turi iš rankus. Purkštelėjo ši ir dingo. Ar aš buvau per daug iš rankus? Ne, tik žinau, kad mano baubas turi būti aštrenagis ir grėsmingas. Juk baubai turi priversti mane gulėti lovoje ir įsivaizduoti, kokios baisybės manęs laukia, jeigu iš jos išlipčiau. Tada išgirdau šlepsenimą. Ir šliurpčiajimą. Po mano lovą tupėjo ketvirtasis baubas. Sveikas! Aš Makas! Vien dirstelėjęs į jo nagingą leteną, supratau, kad Makas stambus, nevalyvas baubas. Aš pašiurpau. Gal šitas man ir tiks. Nagai puikus, bet ar tavo uodega ilga? Pasilenkiau pasižiūrėti. Ne, uodega striuka, sušliurpė Makas. Bet aš turiu neįprastą ilgą liežuvį. O kodėl aš turėčiau bijoti ilgo liežuvio? Paklausiu. O kaip čia pasakius? Tarė jis grėsmingu balsu. O gal aš taiga užsimanysiu tave lyštelti? Kvatodamas įskritau aukštielnikas ant lovos. Kągi, jeigu tu net nenori pamėginti su manim padirbėti, sunkštė Makas, aš vis dar kikenau. Aš tau nuoširdžiai nepatarčiau manęs atsisakyti, spėjo jis. Vaikai, kurie per vieną naktį atsisako 5 bubų. Aš tų 5 bubų visai neatsisakiau, pertraukiu jį. Maniškis baubas išėjo žvejoti. Žvejoti, ar ne? Gal tiesiog paliko tave tokį iš rankų. Tiek to, išinu. Bet tavo dėtas šią naktį daugiau bubų nebelaukčiau. Kaipgi užmigti be baubo? Labai nustebau, bet po lovą vėl kažkas girkštelėjo. Garsiai girkštelėjo ir suskrebeno. Maniau, kad čia daugiau bubų nebus, pasakiau. Atsiprašau, kad vėluoju, vaikeliuk. Čia tai bent geibas. Tariausi, kad man patiks žvejoti, bet ne, ėmė teisintis jis. Žuvis taip lengva išgazdinti, vieni jokai. Su tavim, mano bičiuli, kur kas įdomiau, tu jau kiek per didelis, kad bijotum baubų. Su tavim turiu iš kailio nertis. Ak, aš ir pats baisiai mėgstu juos nerti. Geibo pilvas iš bado taip sugurgė, kad net lova sudrebėjo. O dabar, jeigu neprieštarausi, norėčiau pradėti mūsų vakarėlį šiurpulingąją seilių balą. Aš pasilenkiau pasižiūrėti iš polovos ant grindų be garso nutyso maurų liežuvis. Lova sudrebėjo. Geibas išviniojo savo spigliuotą uodegą. Imk ir atspėk, pro kur jis dabar išlys. Aš nušiurpau. Vadinasi, šią naktį čia lankėsi ir kitų baubų, tarė Geibas, galasdamas nagus į lovos koją. Ar tu išsigandai? Sudrebeno nagais. Tikrino, ar vis dar man reikalingas. Joks kitas baubas taip manęs negazdina kaip tu. Sukrizenau, lysdamas pantklodę ir užsitraukiau ją ant galvos. Iš pantklodės girdėjau švelnų ir raminantį geibo purkštavimą. Ha! Aš taip ir žinojau. Mes sukurti vienas kitam, niurnėjo jis. Kai antklodė ėmė slysti, nuo lovos supratau, kad geibas jau taisosi pasistiprinti. Klausyk, būk mėnas, iškiš kojytę, paprašė jis. Norėčiau krimstelti tavo mažylį pirštelį. Timptelėjau antklodę atgal ir prisitraukiau kojas arčiau, kad geibas nepasiektų. Šiandien jokių pirštelių,
bet galinti šitą, pasiūliau, stumdamas žemyn pagalvę. Neišgirdau net, kaip ji nukrito ant grindų. Geibas vėl namie, maurai buvo tikrų tikriausiai ir viskas sugrįžo į savo vėžes. Aš dar kartą nusipurčiau, dabar užmigsiu akimirksniu.